Labas vakaras, labas vakarėlis, mėlyjeji GTV televizijos žiūrovai, sveiki, kurie esate su mumis ir mūsų eteryje startuoja be abejo muzikinis šou ir be abejo šį nuostabų vakarą mes leisime nuostabiai laiką, tad būkite mėlyjeji pasveikinti, kurie esate kartu su mumis. Sveikinuosi aš Egidijus ir be abejo sveikinuosi Svajoklis. Hi. Na ir mes be abejo iš mūsų žinių studijos šį vakarą kągi darysime, ogi mes leisime tikrai nuostabiai, aš manau, laiką. Tegu vakarėlis tas tęsiasi, kuris yra šį vakarą prasidėjęs. Aš labai tikiuosi, kad jūs mūsų matote puikiai, garsas yra puikus ir šį vakarą mes būsime, na, kaip sakant, ant bangos su nuotaika. Kaip nuotaikėlė, Svajoklį, tavo šį vakarą, pasidalink. Figit. Na, be abejo, šiandieną, kaip žiniai, yra gegužės 18 diena, trečiadienis. Iš ryto buvo. Tarptautinė muziejų diena, tarptautinė žavėjimosi augalais diena ir tarptautinė orientavimosi sporto diena. Tad visus sveikiname. Na ir šiandieną savo vardadienį švenčia Erikas, Erdvinas, Rytė, Julija ir Venantijus. Gražus vardas, tad visus varduvininkus nuoširdžiausiai sveikinam ir be abejo sveikinam tuos, kurie šiandieną, gegužės 18 dieną, švenčiate savo tortadienį. Galiu būti aš tas, kas ten toks, Venacijus, galiu šį vakarą būti aš. O be abejo, Svajokli, kas tu nori, tas gali būti šį vakarą. Sveikinkit mane, linkėkit. Sveikinam, sveikinam, Svajokli, tave ir džiaugiamės, kad tu esi su mumis ir visai netrukus džiaugiamės. Džiuginsi tu mūsų savo nuostabiais muzikiniais kūriniais.